Ну va, короче, išsimaudžiau. Dabar pasiruošęs gulėti į pisaukvietį pino, blėt. O, visą šlapęs, nahui. O, blėt. Rytoj bratanas, tipo, į palangą turi varyt. Atrodo, kažką sakė, nežinau, ar varys. Tai va, blėt, šalta, nahui. Galima sakyt, po šaltu vandeniu prausiausi, nahui. O. Tai ką čia pabazarint apie žituką? Tai va, liko 6 dienos iki palučkos. Zajibys, blėt. Paspenys. Zajibys, blėt, palučka, nahui. Dar žinau, kad bus kokia 10 diena prieš palučkinė depresija. Kaip visada, blėt. Šiandien pusę 6 atsikėliau vakarą. Pabuvau porą valandų prie kompo. Ir vėl miegot, blėt. Tai šiom dienom išsimiegosiu, chujenai, blėt. Man tai skambinau, sakau, davai myt. Jis sako, blėt, Inga nugarą skauda. Aišku, blėt, sakau. Tai va, tokiais atprikolas. Tai va, ką sakam, čilinam, blėt. Čilinam, čilinam, čilinu išsimaudęs, blėt. O tokiais atprikolas, blėt. Tai va, achujenai. Achujenai leidžiu laiką, blėt. Dar va ta koja, kuris įsukau, tai biški skauda dar, blėt. Bet jau vaikščiot galiu. Buvau šiandien iki kiosko nuėjęs cigarečių nusipirkt. Tai va, tokiais atprikolas. Nors šiandien ir lyjo visą dieną, nu ne visą dieną, bet ten, kai mėgojau, žinai, girdėjau, kad achujenai lyjo, bet kažkaip oras vis tiek karštas, nahui. Oras vis tiek karštas. Tai va, laukiu palūčkos, pinigėlių savo, pinigų. Ne, nu 200 kiam yra pinigėliai, ne pinigai. Blet, kai būtų achujena būt ryčių, nahui. Ką čia tokio gyvenime veikt, kad ryčių būt, nahui. Nesu aktorius, ten kažkoks achujenas. Nesu muzikantas. Niekas nesu. Esu prikolistas, žudo malėjas. Tai va, tokiais atprikolas. Tai ką, daliukas psichuškiai, blet. Išėjo 2 dienas pabuvo ir vėl psichuškė. Tai va, blėt, žinai. Blėt, kaip gerai įsimaudžius eina, nahui. Nebe taip karšta, bet vis tiek karšta. Mėgočiau su atidarytų balkonų, bet priskrenda, blėt, šitų vodų, nahui. Tai mėgu su uždarytų balkonų, blėt. O tokis atsprikolas, blėt. Tai va, esu klincerpas, žinai. Kai visi išsimaudo, būna klincerpais. Čia kaip tas virusas, žinai. Kaip tas virusas ant kompo klincerpo vadinasi. Tai va, laukiam palučkas. Pysim burito su mantu, blėt. Jebai bus, na. O, blėt, atsigavęs, nahui, visas, blėt. Kaip vinti fliuškas.
Tai va, ką čia dar jums papasakota, nežinau daugiau, nėra ką papasakota. Tai valgysim burrito. Būna kartais ateina beniukas pažastano palaižo, blet, kai zaibys būna. Tai va. Tai kaip sakant, show must go on, blet, ne? Reikia filmuoti šitą jebaną šou, kad žmonės žiūrėtų ir žinotų, kaip vykis šitai jebanai Lietuvoje gyvena, blet. Kad nieko gero nėra šitoj Lietuvoj, blet. Tai va, gerai, pacanai, davai.